tokio pralaimėjimo pirmos mintys kokios gali būti? Aš, žinote, tie pralaimėjimai, pergalės ne visą laiką viską atspindi, bet manau, kad tikrai galim džiaugtis šios dienos rungtynėmis. Daug dalykų padarėme gerai, aišku, tai yra labai skausminga, kai tu praloši tokiu stilium po pratesimo, paskutinių metimų kažkokiu tai. Bet visumoje tikrai kovojom prieš labai gerą komandą iki pat galo, turėjom savo kažkokiu tai šansų, neišnaudojom tų šansų. Mano manimu, kažkiek tai blogai sužaidėm antrą kėlinį, kaip CSKA buvo tikrai labiausiai pažeidžiamas, padarėm aibę taktinių klaidų, kur atrodo biškiai kažkiek tai pataikius, tu galėjai nueiti gerokai, aš manau, virš 10 taškų. Manau, tuo metu kontroliavom rungtynės ir tikrai viskas buvo. Bet aišku, kaip visą laiką nieko nepataikėm, davėm labai daug taškų už dyką, kai kuriuose detalėse tikrai vėl palikom labai daug taškų. Nu, o antra pusė buvo tokia gana jau graži ir CSKA labai pataikė sunkių metimų ir mes sunkių metimų pataikėm, žymiai mažiau prasileidom kvailų dalykų, bet nu, reikia mažinti tos dalykus, jeigu norim kovoti su geriausiom komandom, bet šiaip tai manau, kad buvo tikrai, sakau, aš patenkintas žaidėjais, man svarbiausia buvo, kad po tiek pralaimėjimų jie čia atvažiavo išlošti ir tikrai tas matės ir man tai buvo svarbiausia. Ta prasme, kad neatvažiavo pasižiūrėti, nu, kaip čia bus ir CSKA geri žaidėjai, ją gal užsikabinsim. Ne, jie atvažiavo išlošti, atvažiavo kovoti ir tikėdami, kad jie gali išlošti, o tai yra svarbiausia ir noriu sakau, einam toliau. Tas paskutinis Jameso metimas, ar buvo galima kažkaip kitaip jį priimti, gintis, nukreipti? Ne, nežinau. Turgi paskutinis tas metimas man absoliučiai neįdomus. Prieš tai dar yra 45 minutės, kada turi tikrai išspręsti reikalus. Statėm vieną geriausių savo gynėjų, aukštesnį, žinojom, kad mes įmetė. Sveikinam. Kokie didžiausi buvo postumiai Žalgirio žaidime, lyginant su praėjusiu metimu? Kažką pataikėm. Antroji pusė ypač. Nu. O tas mūsų žaidimas nėra blogas. Nu, pirmoji pusė irgi. Kiek laisvų metimų? 0-8. Kiek laisvų metimų? Nu, tai sakau, ir mes padarėm aibę taktinių klaidų, kurį jie mum įmeta. Ir dar nepataikom. Tai va, toj pirmoji pusė, man atrodo, kad mes tikrai galėjom, kaip sakant, dar labiau pažeisti komandą, kuri šiuo metu galbūt kažkokiu tai nėra geriausios savo kažkokios tai formos ir tikrai atrodė kažkiek tai iš pat pradžių, kažkiek tai nervuoti ir tokio. O mes, sakau, po tų pralaimėjimų išėjom tikrai su, sakau, man buvo svarbiausia, kad žaidėjai eitų nepasižiūrėti, kas čia bus šiandien, o kad eitų varžyti su savo tiesioginiu varžovu ir varžytis kaip komanda ir jie ėjo išlošti ir man tai buvo maloniausia. Labai agresyviai išėjot pirmasis minutės, labai ankstyvose atakų fazėse atakavot CSKA, kažkokie namų darbai, korekcijos, puolimo ar toks žaidimo planas? Nežinau, vėlgi nesinori daužyti galvą į sieną, jeigu netiekia tritaškiai, bandai rasti kitokių sprendimų, greitas puolimas, daugiau centravimo. Bandai priimti kažkokius tai sprendimus ir sakau, kad vėl ant to pačio grėblio neužlip, bet vėl krepšinis vis dėlto susideda iš kamuolio judėjimo, mes tą kamuolį gerai judinam pirmoj pusėje, vėl 0-8 yra. Yra tikrai skausminga, nu, bet sakau, dar be to 0-8, kurių mes tikrai nei vienas negalim kontroliuoti, buvo labai daug taktinių klaidų. Ir CSKA atsigavo ir taip toliau. Apie tą pataikymą nemažai kalbam. Kai varžovė laimi tokių metimų, ar galima yra apie sėkmės trūkumą kalbėti, kad ir jos jums trūksta kažkaip? Tai jūs kalbėkit, ką jūs norite, aš netikiu sėkmę. Berods, pirmą kartą starto sudėtyje žaidė ir Lendylas. Ir Ledėjus, ar esate patenkintas to, kaip jie žaidė, na, dvi kovos po krepšiais, tai buvo pakankamai užtikrintumas? Gerai buvo, nu ką, nežinau. Paulius kažkiek jaučia kojos traumos, manau, kad Gebenas labai gerai įėjo į rungtynės. Nu, idėja buvo, kažkur reikia susirasti ten, kur mes galim atakuoti, bandėm atakuoti kai kurios žaidėjus ir sakau, idėja buvo žaisti biši greičiau dar kažkiek tai stengtis ir vyrai puikiai tą treniravosi ir vis dėlto tiek Zekas, tiek Džiokas yra geriausi mūsų, tiksliau greičiausi mūsų aukšto ūgiai, tai tokia tai ir idėja buvo. Apie bloko pažadimą atėjo metimai, patempė ketvirtam kelinį, kiek jis šiandien buvo tas lyderis, kurio norisi? Solidžiai žaidžia, sakau, jisai gali žaisti rungtynės blogiau, geriau, bet jis viską supranta. Labai mažai taktinių klaidų su juo, jis viską išpildo, jūs jau tą žinot irgi. Taip, kad tikrai komanda funkcionuoja neblogai su juo, nu, dar jeigu jis pataiko tritaškius, nu, tai šiaip tai tas jo metimas man gražėja, jis tikrai tobulėja, daug dirba ant to, tai tegul tik metai.
Toksai gėbino pasirodymas paraiška ateičiai ir tiesiog varžovo šį kartą buvo toksai, kad jis įgavo minučių? Nežinau, čia paraiškų man nėra, tikrai nėra kažkokių tai dalykų, ateina sekančios rungtynės ir juom ruošiesi. Panalizuoji, ką darai blogai, panalizuoji, ką darai gerai, sekančios rungtynės yra nauja istorija, vėl jos prasideda nuo nulio. Nuo pasirašymo, nuo koncentracijos ir taip toliau, ir taip toliau. Tai nežinau, mes juo tikim, tikrai. Kaip paaiškinti faktą, kad su visais favoritais Eurolygos tikrai geriau žaidžiate negu? Nežinau. Nu, manau, kad čia yra kažkokia dalyka, gal taip sukrenta, nežinau. Man tai iš viso, man net neįdomu aiškinti, sakau, ateina rungtynės ir mes jom ruošiamės ir taip toliau. Nu, vėlgi, rezultatai, kai kurių dalykų mes negalim kontroliuoti. Mes negalim kontroliuoti varžovą, kaip jisai žaidžia, mes negalim kontroliuoti savo pataikymą, mes, kol mes susikuriam tos metimus, mes turim tikėti savo sistemą ir mes nieko nekeisim toj sistemai. Ir lygiai taip pat pernai buvo čia. Pernai irgi, jeigu sugrįžti į tos jūsų visas istorijas, tai nu, pralaimėjimų, tai lygiai to patys komentarai buvo ir taip toliau. Čia viskas labai paprasta. Jeigu žaidėjai pataiko, tai Žalgiris disciplinuota komanda. Jeigu žaidėjai nepataiko, tai treneris per daug disciplinos duoda. Kaip sakoma, taip jau nepakeisim tokių situacijų. Čia ilgiausia pralaimėjimų serija jūsų eroje. Ar kai komanda tai pralaimė kažkiek keičiasi, bendravimas, ar vis daug maž toks pat lieka? Toks visuomis? Pat bendravimas. Kiekvieną dieną toks pats treneris reikalauja kiekvieną dieną. Jie mane mato tokį patį per varžybas ir per treniruotės ir per video ir taip toliau. Niekas nesikeičia ir tai negali keistis. Tai turi būti kažkokia tai nusistovėjusi tvarka, nusistovėjusi dalykai. Ir gali būti tik tai galbūt kažkas tokio, kaip sakyti, detalės, kurias pakeiti, bet visumoje viskas yra tas pats ir bus tas pats. Piktiems dėdėms ir tetoms iš Seimo atsibodo mano veidas. Ir ne tik mano. Konkurentams atėjo dar sunkesni laikai. Užsidarė visus statybus. Didžiai grįžo groti savo klubus, o kai kas apskritai bijo garsą išleisti į eterį. Kaip bus susibėt? Dar geriau negu bet kada. Susibėt, viskas aišku.